Ponas Marčiau, papasakokite, ką jūs čia darote? Čia ką darau? Čia darau amuletus. Amuletai yra įvairių krypčių ir toliau, o šitas amuletai yra parodos pagrindinės simboliai, galima sakyti. Aš amuletus darau dar į šoną, kai dedu runų ženklus į šoną, tikiam runų ženklas yra. Yra vienas apsaugos runų ženklas, kitas tekmė, ir taip toliau. Jau šitas amuletas yra pilnai užbaigtas. Šitą amuletą gali gali žmogus turėti džiaugtis to amuletu. Gintaras yra natūralus, nekaitintas, nieko nedarytas. Iš tikrųjų yra nuostabus kūrinys. Kokios yra gintaro gerosios savybės? Gintaro geros savybės. Vienas savybių yra, kad gintaras gydomų savybių turi. Antras gintaras vaikus kaip pasakius saugantis žmogų nuo nužiūrėjimo, nuo piktų žmonių, nuo blogos akies saugantis žmogų. Ir pagrindinis gintaras, kad nešantis laimę simboliką, nešant laimę žmogų džiaugtis, gintas svarbiausia. Kada jūs pats pradėjote užsiminėti su gintaru? Aš pradėjau dirbti gintarą 1989 metais. Kodėl būtent gintaras? Kodėl pasirinkote gintarą? Kada gintaras yra pats šilčiausias kaip sakyti, mineralas. O gintaras yra dosningas medžio kraujas. O artimesnio gintaro, kaip gintaras žmogus nieko negali surasti. Ar lietuvaičiai apskritai Lietuvoje vertina gintarą, ar jis yra perkamas? Dabar pradėjo iš tikrųjų lietuvaičiai be galo tą gintarą vertinti. Ypatingai merginos, vyrai pradėjo karolius nešioti, apyranksti įvairius. Pasakėm, kad mano apyranksti irgi jau vyrai tokius apyranksti irgi nešioja. Ypatingai vėrinius, neapdirbtus. Dabar grinių apdirbtų mažai kas nenori. Nori natūralus kalbus. Nepoliruoti, nušlifuoti. O jūs prekiaujate ir su kitų šalių atstovais ir po Europą važinėjate? Taip, Europa yra Prancūzija, Italija, Vokietija, Austrija. O kurių šalių žmonės labiausiai myli gintarą? Iš europiečių? Iš europiečių gal pirmą myli vokiečiai, paskui prancūzai, eina italai ir austrai. Ačiū už interviu.